Pirmadienio info studijoje matysite. Šiaulių miesto garbės piliečio titulas šiemet bus suteiktas prezidentui Valdui Adamkui. Į Šeduvą atkeliavo užsienio tradicijos gamtoje rengti šeimų piknikus. Šiauliai išlydėjo sportininkus į parolimpines žaidynes, tikimasi medalių. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje, pirmadienio naujienos kviečiame žiūrėti. Paaiškėjo, kas per Šiaulių miesto gimtadienį pasipuoš garbės piliečio regalijomis. Komisijos balsų dauguma lėmė, jog šiemet garbės piliečių gretas papildys šalies prezidentas Valdas Adamkus. Tiesa, kadenciją baigusio prezidento kandidatūra svarstoma jau ne pirmą kartą. 2009-aisiais taip pat siūlyta Adamkui suteikti garbės piliečio titulą. 12 iš 14 garbės piliečio rinkimų komisijos narių savo balsą atidavė už Lietuvos prezidentą Valdą Adamkų. Didžioji dauguma nusprendė, jog prezidentas yra verčiausias tapti miesto garbės piliečiu. Iš karto po balsavimo buvo susisiekta su Adamkumi. Jo ekscelencija sujaudino tokią žinę. Prezidentas net kalbėjo, jog nėra verta šio titulo. Tačiau, pasak miesto vadovų, turėti tokį garbės pilietį Šiauliams didelė garbė. Adamkui titulas suteikiamas dėl reikšmingų nuopelnų visai šaliai. Šiauliuose gyveno jo seneliai ir proseneliai. Apie 1990-uosius ir pats Valdas Adamkus čia deklaravo savo gyvenamąją vietą. Iki tapdamas prezidentu dažnai lankydavosi Šiauliuose, o ir tapus šalies vadovu jo vizitai mieste buvo gana dažni. Suteikti Adamkui Šiaulių miesto garbės piliečio titulą siūlyta ir anksčiau, tačiau tuomet 2009 metais šiauliečiai jo miesto garbės piliečių matyti nepanoro. Valdo Adamkaus kandidatūrą ketvirtadienį dar turės patvirtinti miesto taryba. Garbės piliečio regalijos bus įteiktos rugsėjo 9 dieną iškilmingame tarybos posėdyje, kuris vyks Chaimo Frenkelio viloje. Valdui Adamkui šiemet sukanka 90 metų, na, o pernai Šiaulių miesto garbės piliečiu tapo operos dainininkas Virgilijus Noreika. Tuomet maestro minėjo savo 80-metį. Šiaulių jaunimo organizacijų asociacija Apskritasis stalas surengė metinį renginį Vasaros forma, skirtą šiauliečiams. Susitikimo metu diskutuota apie opiausias jaunimo problemas, savanorišką veiklą, pilietiškumo ugdymą, bendradarbiavimą ir interesų atstovavimą valstybinėse institucijose. Šiaulių miesto jaunimas turiningai palydėjo vasarą. Savaitgalį mieste surengtas Vasaros formas, kuriame daug dėmesio skirta ne tik jaunimo problemoms, bet ir kūrybiškumo skatinimui. Miesto jaunimo organizacijų asociacijos Apskritasis stalas pirmininko teigimo, tokie renginiai ir lektorių paskaitos duoda naudos visai miesto bendruomeniai. Jaunimas po šito renginio palieka naudą Apskritajam stalui, nes mes stengiamės daryti darbo grupėse, kad jie pasakytų, kokias problemas susiduria šiandien Šiaulių mieste jaunimas, kad pateiktų pasiūlymus, kokie ateityje turėtų būti renginiai, ką jie norėtų matyti, išgirsti, tai nauda jiems yra asmeninė, na, o miesto nauda tai, kad paskui tas problemas mes vis dėlto nešame į jaunimo reikalų tarybą ir bandame jas išspręsti. Metinėme renginyje svečiavosi ir Šiaulių valdžios atstovai. Mero pavaduotojas Domas Griškevičius tikina, kad bendradarbiavimas su jaunimo organizacijomis itin svarbus. Apskritasis stalas į jaunimo reikalų tarybą deleguoja 6 narius. Jie perduoda jaunimo balsą miesto valdžiai ir savivaldybės tarybai. Nuo Šiaulių savivaldybė esą remia kai kurias jaunimo veiklas ir projektus. Kalbant apie finansavimą, žinoma, savivaldybė išlaiko jaunimo centrą, kuriame jaunimas gali nemokamai rinktis, organizuoti savo idėjas, savo renginį. Taip pat yra NVO jaunimo projektų finansavimo eilutė, kur irgi gali jaunimas teikti savo projektinės veiklas, idėjas ir jas įgyvendinti. Lygiai taip pat šiais metais, kaip pavyzdys, jaunimas praeitais metais buvo iškėlęs problemą dėl jaunimo centro aplinkos, pavadinkim taip, saugumo klausimų, nes ten trūko apšvietimo, tai tikrai bendrai besitardami radome bendrą sprendimą, kad kartu su administracija buvo rastas finansavimas švietimo įrengimui. Tai dabar jaunimas tikrai labai yra patenkintas, nes gali ir vakarais saugiai rinktis jaunimo centre. Pasak susitikime dalyvavusios Lietuvos jaunimo tarybos atstovės, Šiauliai iš kitų miestų išsiskiria aktyvumo. Diskutuota buvo ir apie opiausias problemas. Panašu, kad viso šalies jaunimas gyvena su tais pačiais rūpesčiais. Aš išskirčiau galbūt kelias, tai yra susijusios su savanoriška veikla, nes vis dar yra pakankamai maišomi sąvokos šitoje srityje, taip pat jaunimo emocinė sveikata ir pilietiškumo ugdymas.
Malonė vasaros forumo staigmena Šiauliuose tapo žinomos menininkės jaunimo lyderės Jolitos Vaitkutės skaityta paskaita apie kūrybiškumą. Mergina puikiai žinoma kaip iš maisto šedevrus kurianti menininkė. Daugelis ko gero jau pastebėjo, kad Šiauliuose vieši cirkas. Taigi mieste svečiuojasi didžiausias Baltijos šalyse Baltijos cirkas. Na, o su jo vadovu panorime pasikalbėti ir mes, taigi šį vakarą infostudijoje jūsų laukia išties smagus pokalbis su Baltijos cirko įkūrėju Petru Varikoju. Labas vakaras. Sveiki. Taigi, pristatykite savo Baltijos cirką. Cirkas gyvuoja jau daugiau kaip 20 metų ir kokiais pasiekimais galite didžiuotis? Kas yra jūsų didžiausi pliusai? Baltijos cirko pliusai. Tai galiu pasakyti vieną. Pirmas dalykas, mes esame Europos cirko asociacijos nariai. Kas tai yra? Tai cirkas, kuris išlaiko visus kriterijus, visus reikalavimus. Tai mes buvom priimti ir randamės šitoje asociacijoje su grandais, cirko grandais. Europos ir, na, sakysim, pasaulio. Pirma. Antra, mūsų veikla jau 23 metai. Šiais metais pas mus yra 23 sezonas. Mes propaguojame profesionalų ir lietuviškoj cirko meną. Kas įdomu, mums tikriausiai tai pavyksta, nes žiūrovai mūsų laukia, mes žinom. Tai trečia, mes atidarėme Kaune cirko meno akademiją. Turim 62 vaikučius, kurie ir jaunimą, kurie su mielu noru užsiminėja ir tai yra lietuviškojo cirko ateitis. Nu, o cirko menas, kas tai yra, ar pakankamai dėmesio yra skiriama tam tikrajam cirko menui? Na, kaip nebūtų keista, sakysim, ledai trupučiuką pajudėjo, nes praeitais metais mūsų dalininkė tapo kultūros ministerija, Baltijos cirko dalininkė. Na, kaip ir dėmesys lygtai yra, bet aišku, jo norėtųsi daugiau ir geras cirkas tai yra bendrai brangus dalykas, bet tai yra verta. Nu, jūs iš Šiaulius šią vasarą kokią programą atvežėt? Teko girdėti, kad turite unikalų šou, kalbu apie didžiųjų papūgų šou. Taip, na ir ne tik didžiųjų papūgų, tai yra numeriai iš vis pasaulinės klasės. Sakysim, ir bet kuris pasaulio cirkas mums dabar pavydi, ir gerai žodžiu tą prasme, ir tai tikrai yra unikalus teatralizuotas numeris, kuriam buvo specialiai parašytas scenarius, tai atlieka į Vladimiras Garadeckis, Ukrainės nacionalinio cirko artistas. Tikrai ta, nepasakyčiau ne dresūra, o tas žaidimas ir tų papūgų kaip aktorių atlikimą savo vaidmens, tai yra labai įdomu. Viena. Antra, sakyčiau, visi numeriai, pradedant nuo Ukrainos kazokų, bet to, kaip dirba dar du broliai Jurijus ir Olegas Glavatskis. Olegas Glavatskis yra klounas, bet jo šeima, o pas mūsų programa šiais metais vadinasi Dinastijų paradas, tai jo šeimos atstovai, tai du sūnus, kuris iš vienas dirba, reiškia, senvoliukų, o kitas dirba laisvą vėlą. Žmona dar dirba, mes šiais metais rodom, tai pirmą kartą šį žanrą, tai ant strypo ekvilibristikos numeris, gan retas ir įdomus. Aš pats esu ne tik direktorius, bet ir klounas šiuo metu ir vedantysis antroje dalyje aš vedu programą. Tai suprantat, pats būdamas arenoj ir matydamas vieno ar kito artisto atliekamą darbą, prisimeni jaunystę, prisimeni tai, ką galėjai, ką dabar jau negali ir supranti, ant kiek tai yra sudėtinga. Ant kiek būna pavojinga, bet atliekami numeriai su šypsena, nes dirba profesionalai. Ir svarbiausia, aš stebiu žiūrovų veidus. Ir tai yra labai svarbu. Kiek laiko Šiauliuose svečiuosis jūsų cirkas? Na, Šiauliuose mes dar savaitę. Dar dirbsim ketvirtadienis, penktadienis 18.30, šeštadienis, sekmadienis 14 ir 17 valandomis. Taip kad, na, kreipiuosi į žiūrovus, nes tikrai norim jūsų palaikymo ir kviečiame jūs. Tikrai nenusivilsit atėję pas mūsų į Baltijos cirką. Kodėl pabrėžiu į Baltijos cirką? Nes jūs žinote, kad atsirado dar
cirkų, jeigu taip galima pavadinti, ir kurie tikrai jūs yra nepradžiuginę. Ir sakysim, kaip aš ir buvau pasakęs, kad pas mus ir kaina yra nežiūrint į tokio aukšto lygio programą, kainos yra tikrai nedidelės. Be to, nežiūrint į tas kainas, dar yra labai daug nuolaidų. Taip kad tikrai kviečiu jūs palaikyti ne tik Baltijos cirką, o jūsų ateimas tai yra palaikymas ir ateities lietuviškojo cirko. Taip kad mes abipusiai reikalingi vienas kitam. Mes priklausome tik nuo žiūrovų. Labai ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Toliau info studijoje. Šeduva nusprendė miesto tradicijas praturtinti pasaulio patirtimi. Pirmą kartą miestelėje surengtas užsienyje populiarus šeimų piknikas, kai šeimos susirenka kartu papietauti ir aptarti bendrų problemų. Pirmąjį šeimų pikniką įvertino ir emigrantai. Sako, Lietuvoje renginys įdomesnis nei Anglijoje, nors ten tradicijos ir senesnės. Gerokai po vidurdienio Šeduvos parke renkasi šeimos. Kas paklota nešasi, o kas visą pintinę gardėsių. Nuo sausainių iki dešrelių. Taip prasideda pirmasis Šeduvoje šeimų piknikas. Tiesiog šventė be jokios progos. Arba proga bendruomenę suartinti. Mūsų miestui, šeimoms, nes mes neturim tokios tradicinės šeimos, kad būtent šeimomis rinktumėmės. Tikrai mes turim daug renginių, kur galime eiti į kultūros centrą, dalyvauti ir panašiai. Bet čia būtent tokio laisvo pobūdžio, va, kaip matot, kėdutė madieliukais, kad tokio laisvo pobūdžio, kad visiems pramogos būtų. Norėtųsi daugiau šitokių švenčių, nes tai apjungia bendruomenę. Ir vaikai labai smagus, tėvai susieina, bendrauja ir labai yra aktualu, kad yra šventė, kurių yra retai be alkoholinių gėrimų. Kada žmonės moka linksmintis, nevartodami alkoholinių gėrimų. Šeduviai sako, kad šią šeimų pikniko tradiciją nusižiūrėjo iš užsieniečių. Matė, kaip Anglijoje, Amerikoje šeimos renkasi į panašius renginius, laukia papietauti ir pažaisti. Ir pamanė, kodėl buvimo kartu šventė negalėtų tapti ir Šeduvos tradicija. Dėl ko italai tokie vieningi, nes jie visada pietauja, vakareniauja ir ilgai sėdi. Bendravimas yra labai didelis dalykas. Juk ratukai, jaunimas tečiai pasilieka su vaikais arba mamos ir keičiasi, gali visas erdvės. Aš tai manau, kad svarbiausia bendravimas ir suėjimas, nes televizorius yra nuobodybė, o žmogų pažinti. Tikrai visi nori. O štai ir užsienio šeimų piknikų tradicijų žinovai. Mija į Šeduvą atvyko vasaroti iš Anglijos. Mergaitė sako, kad Šeduvoje piknikas nors ir pirmas, tačiau jau dabar matyti, kad įdomesnis nei Anglijoje. Kai ką ten veikia šeimos? Šneksi, žaidžiant su pinio ir valgo. Viskas. O Lietuvoj? Žaidž, valga, šnekasi, šoka. Tai gražiau kur, Lietuvoje ar Anglijoje? Lietuvoje. Ir kasgi vaikams patiko labiausiai? Kol mamos ir tėčiai aptarinėjo reikalus, mažieji galėjo linksmintis gausybėje žaidimų salelių. Jinai paklausė, Alina, ta kur dažo teta ant veido, aš pasakiau, gal kokį trišiuką, jinai man nupiešė ir sakė, kad labai gražiai atrodo. O kaip tau pačiai? Labai gražiai atrodo. Šeduvių sumanimų pasidžiaugti atvyko ir kelios dešimtys motociklininkų. Tai ralio mada keliauti po Lietuvą dalyviai. Jie išsikėlė užduoti – aplankyti kuo daugiau įdomių Lietuvos vietų. Nuo pajūrio iki atokiausio pasienio. Šeduvoje tik viena stotelių. Pasižiūrėti Lietuvą, suprasti jos esmę, kultūrą, paveldą ir panašiai. Oi, dar ne vienas malūnas, dar reikia tos malūnus ir paieškoti, tai kad žinote, tikrai yra gražių labai vietų, yra netgi nežinomų vietų, kur kartais navigacijos pagalba nusukam nei tą pusę ir pamatom kur kas gražesnių vietų, kur tikrai dar nieks net neįėjo. O taip atrodo mažojo Šeduvio pažintis su gamta. Pasirodo už koncertą ir balionus, kur kas gali būti įdomiau tyrinėti gimtųjų takelių akmenukus. O tai daryti kur kas maloniau su šeima ir gausybė draugų. Šeduviai mano, kad šeimų piknikų idėja užkrės ne tik Radviliškio kraštą, bet ir visą šalį. Tiek svarbiausių naujienų šiandien, toliau dar sporto rubrika, joje papasakosime apie parolimpines žaidynes. Šiandien miestas į jas išlydėjo kelius sportininkus, taigi ir toliau likite su mūsų kanalu, na, aš su jumis atsisveikinu iki rytojaus.
Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Baigėsi 2016 Rio de Žaneiro vasaros olimpinės žaidynės. Įtampa nuslūgo ir sportininkai grįžta namo. Tačiau paralimpiečiams viskas tik prasideda. Jie jau ruošiasi keliauti į rugsėjį vyksiančias paralimpinės žaidynės. Į Braziliją išvyks 13 mūsų šalies paralimpiečių. Tarp jų du šiauliečiai, lengvaatlečiai Mindaugas Bilius ir Jonas Pudis. Šiaulių miesto vadovai prieš kelionę į Rio de Žaneirą susitiko su sportininkais ir linkėjo aukščiausių rezultatų. Mindaugui Biliui tai jau antrosios paralimpinės žaidynės. Prieš ketverius metus Londone sportininkas liko šeštas. Paralimpietis neabejoja, kad įgyta patirtis šiemet pagelbės. Vis dėlto sportininką kiek neramina disko metimo rungtis. Na, su disku yra truputėlį sunkiau, nes tai yra daugiau iš technikos, kada aš jaučiu kažkokį tai jaudulį ir ką man iš karto atsiliepia mano lygos, ką aš turiu, mano traumos, to iš karto mano paralyžuotos vietos, jos pradeda visai kitaip, aš kūno truputėlį mažiau valdau, na, rutulistai kažkaip truputėlį yra labiau išdirbta technika ir tikiuos, kad bus gerai. Jonas Pudis į paralimpinės žaidynės vyksta pirmą kartą, tad nesiryšta prognozuoti, ar pavyks iškovoti medalį. Tačiau sportininko rezultatai džiuginantys. Jo asmeninis ieties metimo rekordas 52 metrai ir 72 centimetrai. Pasaulio reitinge su šiuo rezultatu jis užima 7 vietą. Sportininkas netiki, kad žaidynėse daug ką lemia sėkmė. Jis įsitikinęs, kad fortūna šypsosi įdėjusiems daugiausiai pastangų. Ieties metime tai sėkmė gal mažiausias faktorius. Metas, kas stipresnis. Kas tuo momentu pasiruošęs geriau. Kas gal susitvarkė psichologiškai, gal. Nu, tokie, niuansai, žmogiškumą gal. O loterijos čia nėra kažkokia. Gal pasisektų. Taip neatsitiks. Lietuvos parolimpinio komiteto prezidentas sako, kad šiemet iš šiauliečių tikisi labai daug. Mat, abu šiaulių sportininkai turi nemažai patirties ir demonstruoja aukštus rezultatus. Abu lengvaatlečiai yra Europos čempionai. Didžiausias viltis dedame į tuos, kurie jau yra pasiekę nemažų laimėjimų. Tai abu šiauliečiai, lengvaatlečiai yra Europos čempionai, o Mindaugas Bilius dar ir pasaulyje antrą vietą yra laimėjęs. Tuo labiau, kad jis jau yra dalyvavęs parolimpinėse žaidynėse, tai turi patirties. Mūsų šalies sportininkai parolimpinės žaidynės bus išlydėti rugpjūčio 24-ąją. Lietuvos vėliavą jiems įteiks šalies prezidentė. Parolimpinio komiteto prezidentas prasitarė, kad šią vėliavą žaidynių atidarimo metu neš jauniausias komandos narys. 17-metis plaukikas iš Kauno Edgaras Matakas. Savaitgalį Radviliškėje vyko tikra futbolo šventė. Gausus būrys ir galių atvyko palaikyti Radviliškio miesto komandos, kuriai teko itin rimtas varžovas, čempionų titulą ginantis Vilniaus Žalgiris. Lietuvos futbolo federacijos taurės ketvirtfinalio rungtynėse žalgiriečiai nepaliko jokių šansų radviliškiečiams. Sostinės futbolininkai iškovojo pergalę rezultatu 7-0. Radviliškio ekipa rungtyniauja vos trečioje pagal pajėgumą lygoje Lietuvos čempionate, tad tokios rungtynės tapo neįprastu išbandymu abiems ekipoms. Dar prieš varžybą žalgiriečiai tikino, jog varžovai jiems mažai žinomi, mat net surasti žemesnių lygų komandų sudėtis būna sudėtinga. Vilniečių pergalė niekas nebejojo jau prieš varžybas, komandų jėgos nelygios, jau nekalbant apie meistriškumą. Radviliškio ekipa taip pat nesitikėjo padaryti neįmanoma, tiesiog mėgavosi žaidimu ir galimybę žaisti su tokia pajėgia komanda. Pasak Radviliškio komandos trenerio, pralaimėti tokiai komandai irgi garbė. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai.
Artimiausią parą didesnių orų pokyčių nesulauksime. Naktį iš pirmadienio į antradienį daugiausiai debesuota, gali silpnai palinoti, oro temperatūra sieks 13 laipsnių šilumos. Dieną saulė nedžiugins, bus apniukę, tačiau gausesnių kritulių nenumatoma. Smarkiau palyti gali tik pavakare. Aukščiausia numatoma temperatūra dieną sieks 21 laipsnį šilumos.